Sukate galvą, kaip sutaupyti? Viskas paprasta. Pasinaudokite Baltikum prenumeratos akciją. Sumokėkite už jūsų turimas Baltikum paslaugas bent už pusmetį, metus ar daugiau. Gausite gerą nuolaidą. Ne tik sutaupysite pinigų, bet ir saugosite gamtą. Nes už avansą apmokėtus mėnesius sąskaitų nebesiūsime. Baltikum. Tausokime gamtą, taupykime pinigus. Spalio 15-osios ketvirtadienio laidoje moksleiviai susitikime su meru Sauliumi Grinkevičiumi kalbėjosi ne tik apie politiką padarytus darbus, bet ir keliones bei maistą. Diskusijoje su pedagogais, socialiniais darbuotojais psichologas Zenonas Streikus pabrėžė bendravimo svarbą. Kai kuriais atvejais mokesčių už nekilnojamąjį turtą privalo mokėti ir gyventojai. Specialistai kviečia paskubėti nemokamai įsigyti kompostavimo konteinerių. Moksleiviai klausosi sėkmės istorijų, susitinka su sėkminga karjerą padariusiais profesionalais, kurie atskleidžia profesijos ypatumus ir pasakoja savo karjeros istoriją. Su jaunimu susitiko ir meras Saulius Grinkevičius. Tik pačioje pokalbio pradžioje įspėjo, kad kol kas kalbės apie verslą, o apie mero darbą papasakos kadencijos pabaigoje, kai jau bus galima apžvelgti nuveiktus ar nepadarytus darbus. Nors klausimų apie politiką išvengti nepavyko. Džiaugiuosi, kad vis dėlto mūsų jauni žmonės tikrai žingeidus. Aš galvoju, kad čia nevyks mūsų tas toks gražus visiškai pasikalbėjimas, bet jie tikrai smalsus, jiems viskas įdomu ir tai yra normalu, nes jie turi kažkaip tai sužinotas kažkokias, tai, kaip jiems atrodo gyvenimo paslaptis. Tai sakysim, kiekvienas toks pabendravimas, tai aš galvoju, šiek tiek jiems naudos irgi duodam. Ne viskas tai, ką aš sakau, tai yra teisinga, ar ten kažkaip tai, bet mano vis dėlto ilga gyvenimiška patirtis, tai viena kita mintis arba mano gyvenimo pavyzdys, jeigu tai duos jiem naudą ateičiai, tai aš galvoju, tai negaila to laiko, tai tik dažniau reikia susitikinėti. Patinka jaunatviškas maksimalizmas. Tai taip, tai čia va tas žavesys ir yra, kada jaunas žmogus, tai tau atrodo jūra iki kelių, tai va čia yra svarbiausia, tada tu negalvoji, kad tau nepasiseks, kad tau kažkaip tai čia nepavyks, kad kažkaip tai gal to nereikia daryti, jaunas, sugalvoji ir darai. Ir darytamas dažniausiai pasiekia savo tikslą. Ko jiems palinkėtume? Aš jau sakiau, man labai patinka smalsų žmonės, tai smalsumo. Smalsumas yra pagrindas visko. Moksleiviams įdomu buvo viskas. Ir kaip merui sekėsi mokykloje, kaip atėjo verslą, ką veikia laisvalaikiu ir netgi aptarė pabėgėlių ir emigracijos problemas. Buvo vasaros festivalis ir jame dalyvavo meras ir pasakojo istoriją ir mes sumanėme, kad būtų įdomu iš tiesų su juo susitikti ir pakalbėti asmeniškai. Ir kaip susitikimas? Man asmeniškai labai patiko ir kiek kalbėjau dar su kitais, tai ir jam labai patiko ir didelį įspūdį paliko. Visi smalsus, visi viską nori žinot. Taipogi uždavėm labai daug klausimų. Man tokie susitikimai labai įdomus, nes čia galima pasirinkti daug įdomios patirties. Galima sužinoti, ką mano meras apie jaunimą, kokios jo yra idėjos, kokie tikslai. Uždavėte ir asmeniškų klausimų? Taip, uždavėm. Apie keliones, apie jo gyvenimą, nuo ko jis pradėjo, kaip jis mokinas, iš tikro įdomu. Labai naudinga paklausyti, ką daugiau pasiekia žmonės, pasako, ką jie išgyveno ir jų patirtį išgirtų. Ar dar norėtume tokių susitikimų, pavyzdžiui, su kitais? Žinoma, mes norėtume, taipogi ir planuosime tokių dar susitikimų su garsiais asmenimis. Iš tikrųjų, įvairius sričių būtų gerai paklausyti, nesvarbu, tau patinka tai ar ne, bet tiesiog patirti išgirs, ką jie mano apie daugelį dalykų. Nuo to, kiek ir kaip bendraujame su aplinkiniais, priklauso mūsų pasitenkinimo gyvenimo jausmas ir tai rodo, ar kokybiškai gyvename, sakė į susitikimą su pedagogais, socialiniais darbuotojais atvykęs psichologas Zenonas Streikus. Aš manau, bendravimas yra pagrindinis gyvenime dalykas, nes žmogus, sakysim, gali būti sveikų sveikiausias, bet kuris nesutaria net pat su savim ir su savo artimaisiais, iš tikrųjų skleidžia didelę tokią įtampą ir lieka iš tikrųjų vienas. Nors būdamas fiziškai gyvendamas čia. Ir mes ypatingai
kaip sako, bendravimą vertina tie, kurie turi gyvenimišką patirtį ir supranta, kad apskritai gyvenimas yra visako centras. Aš manau, visų pirma, jeigu bendravime pagrindinis toks vardiklis yra pagarba vienas kitam, ir jeigu žmogus susikalba pat su savimi, su savo galva taikoje yra, tai susikalbėti yra gana paprasta. Nes mes, kada kalbam su mažu vaiku, mes turim arba jį aukščiau pasikelti į akių lygį, arba patys pritūpti, kad mes būtumėm lygus. Nes bendravime, kada yra antrarūšiškumas, nes jeigu žiūrėsim vien krikščioniškas ydas arba nuodėmės, pirmoji vietoje yra puikybė. Tai yra požiūris į kitą žmogų kaip žemesnį, prastesnį. Tai bendravimas reikalauja ypatingos pagarbos kiekvieno žmogaus asmenybėje, nesvarbu, kiek jam metų, koks jis bebūtų. Tai ir tas akių kontaktas taip pat svarbus? Be abejonės, nes akis, tai jos išduoda tikrumą bendravimo. Mes negalime apgauti, nes lėšiukų, sakysim, įsiplėtimas, spindesys, akių bėgiojimas tiesiog patikrina tikrumą. Nes kiniečių hieroglife bendravimas arba supratimas, klausimas susideda iš keturių elementų. Tai yra ausies, tai yra girdėjimo, ką kitas sako, reikia perklausti. Tai yra vadinamo dėmesio, kad susitelkti į kitą lik pliusą. Negalima žiūrinėti, kaip skrenda varnos, dairytis į laikrodį. Ir sekantis elementas tai yra akis. Mes turim kontaktuoti akimis. Ir paskutinis elementas tai yra širdis, tai yra jausmas, kuris yra bene svarbiausias. Bendraujant, klausimuose ir kalbėjimo santykis turėtų būti labai panašus. Gebėdami išklausyti kitą, demonstruojame jam pagarbą. Vienas iš garsiausių pasaulio mokytojų, Robertas Bilsas, yra pasakęs, pradėti nuo savęs yra gerbti save. Antroji vietoje ypatingai vertinti ir gerbti asmenį, niekuomet reiškia jo neteisti. Ypatingai pastangas. Jeigu, sakysim, toks paprastas pavyzdys, kada klausia, kiek bus ta kardu, vaikas sako, pirmas atsistoja, sako, 7, sako, šaunuolis, kad bandėjai rasti atsakymą. Bet atsakymas kitoks, gal kas pabandys kitą rasti. Tai jokių būdų negali būti, reiškia, žeminama asmenybė, nes vaikas dar neturi tvirtos savigarbos jausmo, kuris apsaugo jį nuo visų negandų. Ir užtat nepaprastai jautrus yra. Ir svarbiausia mokykloje tai yra ugdyti ir išsaugoti vaiko vadinamą savigarbos jausmą. Visom prasmėm tada jis gali rizikuoti, nebijoti suklysti, gerai jaustis ieškodamas. O tai vaikai visi talentingi yra. Atsitinka taip ir gan dažnai, kad bendraujant pakeliam balsą. Ką tuomet daryti? Atsiprašyti? Matot, kuo aukštesnis balso tonas, tuo mažesnė galimybė jį girdėti. Užtat žmonių, kai širdis tolsta, jie net būdami arti, vienas labai rėkia. O mylintys žmonės ar suprantantys vieną kitą, tyliai išneka, kuždasi. Tai balso pakelimas rodo, kad tu pats jau neteisingai bendrauji arba peržengiai tą vadinamą nebevaldai savęs ir tas brangiai sumokėsi bendravimo kokybės kritimu. Ar žinojote, kad kai kuriais atvejais mokestį už nekilnojamąjį turtą privalo mokėti ir gyventojai? Gyventojai nekilnojamo turto mokestį moka už visą jiems nuosavybės teisę priklausantį arba jų įsigyjamąjį nekilnojamą turtą, išskyrus juridiniamas asmeniui neterminuotai ar ilgesniam kaip vieno mėnesio laikotarpį perduota naudotis nekilnojamą turtą arba jo dalį. Taip pat išskyrus gyvenamosios sodų, garažų, fermų, šiltnamių ūkio, pagalbinio ūkio mokslo, religinės poilsio paskirties statinius, žuvininkystės ir inžinerinius statinius, jeigu jų bendra vertė neviršyje 220 tūkstančių eurų. Jei išvardintų statinių vertė viršyje 220 tūkstančių eurų, jie apmokestinami 0,5% nekilnojamo turto mokesčio tarifu. Nuo 2015 metų sausio 1 dienos šeimoms auginančioms 3 ir daugiau vaikų iki 18 metų ir šeimoms auginančioms neįgalų vaiką iki 18 metų, taip pat vyresnį neįgalų vaiką, kuriam nustatytas specialusis nuolatinės slaugos poreikis, neapmokestinamo nekilnojamo turto vertė didinama 30%. Tai yra neapmokestinama nekilnojamo turto vertė 286 tūkstančiai eurų.
nekilnojamo turto mokestį. Už tokį nekilnojamą turtą už 15 metus privaloma deklaruoti ir sumokėti iki šių metų gruodžio 15 dienos. Nekilnojamo turto mokestis už kitą aukščiau nepaminėtą, tai yra komercinio naudojimo nekilnojamąjį turtą, administracinės, maitinimo, paslaugų, prekybos, viešbučių, poilsio, gydymo, kultūros, sporto ir mokslo paskirties statinius, nepriklausomi, ar jie naudojami individualioje veikloje ar nenaudojami, už tokį turtą savininkas privalo deklaruoti ir sumokėti nekilnojamo turto mokestį už 2015 metus, metams pasibaigus, iki 2016 metų vasario 1 dienos. Nekilnojamo turto mokesčio įstatymas fiziniams asmenims suteikia teisę nedeklaruoti ir nemokėti nekilnojamo turto mokesčio už nekilnojamo turtą fizinio asmens naudojama žemės ūkio veiklai, švietimo darbui, kulto apeigų reikmenų gamybai ar naudojama kaip kūrybinės dirbtuvės, taip pat naudojama socialiniai globai ir rūpybai. Nekilnojamo turto mokesčio tarifą nustato kiekviena savivaldybė atskirai. Savivaldybės savo biudžeto sąskaita gali atleisti mokesčių mokėtojus nuo šio mokesčio. Visų savivaldybių nustatyti nekilnojamo turto mokesčio tarifai skelbiami mokesčio inspekcijos interneto svetainėje. Aktualią informaciją mokesčių klausimais galima rasti savarankiškai internetinėje svetainėje. Pasikonsultuoti su valstybinės mokesčių inspekcijos specialistais mokesčių klausimais galima paskambinus ir telefonu 1882 arba 5255-3190. Telefonu suteikta konsultacija yra lygiai vertė rašytiniai, nes pokalbiai yra įrašomi bei saugomi 5 metus. Specialistai kviečia paskubėti nemokamai įsigyti kompostavimo konteinerių. Iš viso gauta buvo apie 5000 vienetų kompostavimo konteinerių, kurie yra skirti Kėdainių rajono, Kėdainių miesto, Kėdainių gyventojams, individualių valdų ir sodo valdų savininkams. Ir šiuo metu yra jau išdalinta apie 4500 konteinerių kompostavimo. Ir tikrai visus individualių valdų, sodų valdų gyventojus raginame kreiptis į UAB Skongalis, kuris yra įsikūręs Josvainių gatvėje 75 Kėdainiuose. Ir tiesiog nemokamai pasiimti šios kompostavimo konteinerius. Su savimi jie tiesiog turi turėti asmens tapatybės dokumentą bei sodo valdos ar individualios valdos namų nuosavybę įrodančius dokumentus. Kompostuoti specialiuose konteineriuose yra patogu, nes jie užima mažai vietos, juose geriau išsilaiko drėgmė ir šiluma, todėl kompostas greičiau suyra. Tokius konteinerius lengviau prižiūrėti ir palaikyti tvarką. Tai dar vienas būdas, kaip galima perdirbti atliekas ir net pasigaminti geros kokybės trąšą. Ir labai akcentuojama, kad kreiptųsi būtent sodininkai, nes mūsų problematiškos vietos tai yra sodo bendrijos, kurie tiesiog visas žaliasias atliekas krauna prie bendro naudojimo, tai yra komunalinių atliekų konteinerių, ko tikrai daryti negalima. Nes žalių atliekų tvarkymas nėra įtrauktas, įskaičiuotas į rinkliavą. Rinkliavos mokestį už atliekų tvarkymą. Jeigu nėra noro užsiimti kompostavimu, tuomet bioskaidžias atliekas turite vežti į Zabieliškio sąvartinę esančią kompostavimo aikštelę. Primenu, kad iš gyventojų šios atliekos priimamos visiškai nemokamai. Mūsų sodininkai dar labai dažnai pašrūdienį mėgsta lapus sudeginti. Ar galima taip daryti? Kėdainių miesto teritorijoje to daryti tikrai negalima. Tai dėl to ir sakau, labai būtų sveikintina ir skatiname sodininkus kreiptis į UAB Skongalį ir įsigyti šios kompostavimo konteinerius. Basanavičiaus gatvėje 80 veikianti uždarosios akcinės bendrovės Flora parduotuvė ir šalia esanti lauko prekybos aikštelė yra labai patogi kėdainiečiams, kurie nori susitvarkyti savo sodus, darželius bei kapinės dar šį rudenį, kad ateinantį pavasarį nereikėtų rūpintis ankstyvais augalais bei vaismedžiais. Čia prekiaujama našlaitėmis, kurių kaina vos 60 centų. Gerai žiemojantis viržiai kainuoja 1,60 €. Įvairius spalvių chrizantemų vazonai nuo 1,20 € iki 2,40 €. Gausus dirbtinių gėlių ir puokščių pasirinkimas. Rožėms, dekoratyviniams medeliams bei vaismedžiams taikomos ženklios nuolaidos. Jos klientus pradžiugina ir perkant prekes didesniais kiekiais.
tad apsilankyti čia ir įsigyti puošnių, vertingų bei lietuviškomis sąlygomis aukti pritaikytų augalų tikrai naudinga. Iš rudens dažniausiai yra sodinamos svogūninės gėlės, tokios kaip tulpės, narcizai, krokai, kurie per žiemoje žydį nuo ankstyvo pavasario, patys ankstyviausia. Tai va, tai mes turime gan nemažą asortimentą tų, ypač va, dar ir visas spalio mėnesį bus ir akcija jiems, nuolaida ten apie 20% gėlių, kažkas tai nori gal ir sėklų nusipirkti, jau mąstydami apie kitą ateinantį sezoną, tai irgi turime tą asortimentą. O kadangi artėjo jau vėlinės, tai mes patys auginame chrizantemas, našlaitės, tokios, kurios atsparė šalčiams, ypač kai dabar vat, kelios naktis buvo su minusinė, tai irgi turime gan didelį asortimentą ir kainos tikrai nesikandžioja, likusios to praeitų metų kainomis, nieko nei kėliam susijusių eurų, nei nieko. Chrizantemos yra įvairių spalvų, pradedant nuo baltos, kuri yra populiariausia, geltona, pastebim kelinti metai, kad populiarėja ne vien tokios, kaip sakyt, standartinės spalvos geltona, balta, bet yra ir raudonos, bordo, violetinės, yra ir stambesni žiedeliai, smulkesni žiedeliai, tikrai iš kiekvienas įsirinks tą, ką norės. Rečiau važiuojantiems ir kurie jau norės, kad per žiemą būtų pasipošę, tai mes turime tikrai didelį asortimentą dirbtinių gėlių, tiek galima vainikėliai jau paruošti, vainikėliai su gėlytėm, tiek galima patiems susikomponuoti nusipirkus ar vainikėlį, ar tik tai dirbtiną gėlę pasimerkti. Turime irgi gan platų asortimentą žvakių. Joms irgi, jeigu perkant didesnį kiekį, pavyzdžiui, paletę ten ar 10 ar 12 tų žvakių, tai iš karto taikoma nuolaida papildoma, todėl kad didesnis kiekis. O sodininkams dar irgi mes šalia savo šitos parduotuvės turime lauko prekybos aikštelę, prekiaujame Babtų instituto medeliais, tai yra vyšniomis, obelėmis, slyvomis, neprekiaujame kriaušėmis, nes jas geriau sodinti yra pavasarį, nes jos yra lepesnės žiemą. O taip tikrai irgi ir šilaugių turime, jeigu kas dar nevėlų yra tujomis apsisodinti ar dar ten dekoratyviniais medžiais. Daug skirtingų rūšių. Kainos yra tos pačios, ką jūs pirktumėt, važiuotumėt į Babtus, mokėtumėt, tai lygiai tas pats yra čia pas mus. Prekiaujame tenais durpių substratais, kurie tinka, va, jeigu nusipirko šilaugės, tai mes galim iš karto pasiūlyti substrato šilaugiams, kuris yra rūgštus. Jeigu norite kapus tvarkyti, kapų žemę turime. Vaismedžius mes pagal kiekvieno žmogaus pageidavimą galime, jeigu nori pageidauja ir iš karto sodins nusipirkęs, mes galime apkirpti šaknis, suformuoti, kad jam tik tai atsinešt, iš kas dobė, įsipil durpių, pasisodinti medelį ir viskas, kad pačiam nereiktų nieko galvoti. Tikri draugai dalinasi viskuo. Nuotykiais, laimė. Nesutramdomu juoku. Mažomis nuodėmėmis. Pašnekesiais iki ryto. Išdaigomis pagalba pačiu geriausiu gyvenimo laiku. Dalinamės ir mes. Juk dabar Baltikum skaitmeninė TV ir internetas tik už 15 eurų per mėnesį. Daugiau nei 70 programų. 100 megabitų sparta, kur benaršytum. Baltikum, kai tikri draugai šalia. Ketvirtadienio rinkos aikštėje skaitykite apie valdžios kabinetuose kilusį sąmyšį dėl bendrovės Kitbusas likimo. Sužinosite, kokias kompensacijas dalina rajono savivaldybė, ką nemokamai dalyja miesto seniūnyje. Rašoma apie tai, kad Kėdainių krematoriumą valdanti bendrovė K2 LT prisijungė prie naujos iniciatyvos. Sužinosite, kuri kėdainietė yra tarp įtakingiausių šalies žmonių, kokioje sesijoje dalyvaus Kėdainių gimnazistai. Aiškinamasi, kaip tinkamai pasiruošti darbo pokalbiui. Sužinosite, kodėl vis daugiau jaunų žmonių renkasi savižudybę. Verslo pulse rašoma apie stabiliai dirbančią bendrovę Linėja Transport. Prenumeruokite didžiausio tiražo nuolat atsinaujinantį Kėdainių rajono laikraštį Rinkos aikštė ir aktualiausias naujienas sužinosite pirmieji.
Telekomunikacijų bendrovė Baltikum TV sparčiai plečiasi visoje Lietuvoje. Nuo šalyje nelieka ir Kėdainių miestas bei rajonas. Tobulinamas ne tik interneto ir skaitmeninės televizijos tinklas, bet siūloma ir IP telefonijos paslauga. Įgyvendinus naujausią projektą mūsų teikiamomis paslaugomis jau gali naudotis Pelėdnagių gyventojai. Siūlome kabelinės, skaitmeninės televizijos, šviesolaidinio interneto, bevielio interneto IP telefonijos paslaugas. Daugiau informacijos suteiksime paskambinusiems telefonu 8 700 55 40 arba apsilankykite adresu Jono Basanavičiaus gatvė 59. Kiekvienam klientui pagal poreikius pasiūlysime individualų paslaugų paketą.